Iš Toronto, Kanados. Mes ten turim krepšinio, lietuvių krepšinio klubus. Ir mes įsagos Anapelis ir Toronto Aušra. Mes surinkom vaikus ir nutarėm, kad atvyksim į Lietuvą čia pažiūrėti, kaip Lietuvoje žaidžia, pasimokyti, išmokti kažką. Mes norėjom daugiau varžybų dar pažaidyti, bet dabar vykstam į Lenkiją į turnyrą. Ten turėsim keletą varžybų. Tai aš, kad viskas, šita kelionė bus vertinga mums. Kitą kartą aš galvojau, mes turim mergaičių, tokių talentingų, jaunesnių, tai gal jos, kad bus turbūt į vyresnio amžiaus, tai su jom atvykšimus už keletą metų. Vis aš bandau atvežti komandą kas 4-5 metai, palaikyti ryšius su Lietuva.